O, sveiki sugrįžę iš Shitbuilds, aš Nerijus ir šiandien keliausime į trasą. Nepamirškit paspausti like ir subscribe, jie tikrai padeda. Parašykit komentarą, ar patinka tokio, nežinau, žanro, stiliaus video. Tai šiuo metu jau esu kelyje iš namų į savo garažą. Yra ankstyvas rytas. Susipakuoju kažkokius įrankius, ko gali prireikti mažam remontui trasoje. Pasišildau variklį ir lekiam į trasą. Šiandien važiuosiu su Nankanka R1 padangom. Nesu jomis važiavęs, tai iš tiesų net nežinau, ko ir tikėtis, kaip jos kimba ar veikia. Plius ir šilumos šiandien daug nežada. Aišku, mano sesija 12 valandą, tai iki to laiko gal pakils temperatūra kokiais 10 laipsnių. Aš bent jau tikiuosi. Nes jeigu žiūrint šiuo metu į termometro stulpelį, tai matome apskritą 0. Tai vėjas. Bet tikėkimės geriausio, kad nebus lietaus ir kad, kaip sakant, atšils. Tai keliamės dabar į mano garažą, renkam daiktus ir čiuožiam į Kauną. Civikas laukia, akordą priparkavom, tai tuoj įsimetu įrankių, viską ir važiuojam. Diena nusimato šauni. Tai oras neblogas, kaip ir išsikroviau šlamštą visą, įsisegiau kameras. Dabar laukiam ir žiūrim, kas čia bus toliau. Einam pro autoparką. Rally cross atvarė. Kaip ir pasirašėm savo važiavimui, reikia laukti mažiau nei pusvalandį, nežinau. Temperatūra iki 10 laipsnių šalta. Asfaltas pavėsyje tikrai bus nesušilęs, tad reiks važiuoti atsargiai, nepersistengti. Dalyvių nėra baisiai daug. Tačiau kaip pirmam renginiui
tikrai tikėjaus daug daugiau, o visi čia lėks išbandyti. Na, bet kokia atveju, to lėksim pažiūrėsim. Pasivažinėjame su Civiku, pasižiūrime greitai ratą, nepamirštam paspausti laiką, subscribe ir susitiksim kitame video, kuriame jau darysime Mercedesą. Iki.